prasidėjo maždaug šiaip 14-15 metų. Tai buvo. Ir prasidėjo viskas labai įdomiai, nes aš nesupratau iš pradžių, kas čia per dalykas. Nes tiesiog nuėjau pas gydytoją šeimos, besiskūsdama somatiniais tokiais simptomais, kaip, prasme, dažnai skauda pilvą, širdis permušinėja, nemiga. Tokiais somatiniais dalykais. Ir tyrė man širdį, žarnyną tyrė ir nieko nerado. Ir tada sako, žiūrėk, gal tu pas psichiatrą nueik. Ir nuėjau pas tą psichiatrę. Ir tada išaiškino, kad čia depresija yra. Ir buvo bėda tame, kad depresija būna skirtingų rūšių. Ir ta agresija būna vienų nukreipta į kitus, kitų į save. Tai man išrašė, ta prasme, netokių vaistų. Ir išrašinėjo jinai man tokius raminančius, slopinančius. Kaip galbūt tai reikėtų daryti, jeigu būtų agresija į kitus nukreipta. Ir man dėl tos depresijos ir taip nesinorėjo nieko daryti, nebuvo visiškai motivacijos, aš niekur nenorėjau eiti, į mokyklą nenorėjau eiti. Ir nuo tų vaistų aš dar labiau nenorėjau nieko daryti tiesiog. Ir teko ten kelis kartus ligoninėj gulėti. Kai gulėjau vaikų skyriui ligoninėj, duodavo tokius vaistus ir taip priversinai duodavo, kad tu maždaug turi patikrina, liepia įsižiūrėti, patikrina, ar tu nurijai. Tai ten, jeigu iš pradžių aš jas kai geriau, tai tu vaikštai kaip zombis, tu užmiegi vidury dienos. Net, sėdint, žiūrint filmą, laikant puodelį rankoj ir nebesugebė atsikelt. Atėjo mane sesė aplankyti, aš noriu atsikelt ir negaliu atmerkt akių ir tai buvo žiauru. Ir tada aš nusprendžiau, kad aš nebegersiu tų vaistų. Kadangi paauglystė, tai ne visiems galbūt, bet dažnai būna žmonėm santykių su tėvais problemos. Tuo labiau turėjau tada jau ir vaikiną. Ir su juo buvo, jis man labai labai nervus tempė ir labai žlugdė mano savivertę. Ir mama taip pat sėkmingai taip darė. tai manau, kad nuo to viso tiesiog tas sprogimas ir įvyko. Mama, tarkim, sakydavo, kad tau čia patinka liūdėti. Kam patinka liūdėti? Kas čia per nusišnekėjimą? Tai negaudau paramos. Iš viso, jo. Taip palaipsniui tas depresyvumo laipsnis didėja, kol jau pasiekė tą ribą, kad jau nebegali taip tiesiog gyventi ir viskas. Kiek gali žmogus gyventi vien su neigiamom emocijom ir kiek? Ta prasme, negali taip visą gyvenimą gyventi, nes anksčiau, kad ir koks tu bebūtum ištvermingas žmogus, tu anksčiau ar vėliau pavargsi. Ir arba pasiduos tavo smegenis ir tiesiog išprotėt gali, arba pasiduosi tu pats. Ir gali nuspręst fiziškai nutraukti savo kančias šitas. Paramos kažkokios iš draugų irgi nebuvo, nes net geriausia draugė atsimenu sakydavo, kad tau čia trūksta dėmesio ir tu čia taip dėmesio reikalauji. Ir taip, galbūt man ir trūkdavo tą dėmesio, bet galbūt man jo reikėjo, nes ta prasme, nes tuo metu man būdavo net ir savižudiškų minčių daug ir tiesiog būdavo labai labai liūdna, nematai nieko gero šiam pasaulyje, viskas atrodo, viskas absoliučiai yra blogai. Atrodo, kad tau viskas nesiseka, tu nieko nesugebi, tau nieko nepasieksi šiam gyvenime. Tu prasme, negatyvios yra ateities perspektyvos ir apie iš praeities neatsimeni gerų dalykų, atsimeni tik tais viską, kas buvo blogai. Ir dabar tim nelabai koncentruojas, dabar šiuo metu nematai jokių spalvų gyvenime. Viskas pilka, neįdomu ir juoda, bloga. Vienintelės emocijos yra visos negatyvios. Nieko gero nematai.
motivacijos kažką daryti nėra, nes vis tiek nieko nesigaus ir vis tiek viskas yra blogai, tai, nu, neįdau į mokyklą ir mėliau pasirinkdau pasimt popieriaus lapą ir piešt. Ir iš tikrųjų padėdavo tas biškis savo tą neigiamą emociją perkelti popieriaus lapą ir tada jos mažiau lieka tiesiog viduj. Kadangi, nu, savo moksliškai piešt man visai neblogai sekėsi ir išreikšt mintis ant popieriaus lapo piešinio irgi. Tai, tai jo, tas padėdavo iš tikrųjų taip kasdien. Ja, tiesiog dažniausiai būdavau namie, klausydavausi muzikos, piešdavau. Mano į save buvo, ta prasme, ta agresija nukreipta labai. Nes tokia didelė neapykanta savo, savivertė žema ir, ir ta prasme, atrodo, niekam tas žmogus nereikalingas ir, ir tipo, eik ir, žinai, ir, ir bus visiems geriau, jeigu tu nusižudysi. Tai išplaukė iš to, kad atrodo geriau jaust fizinį skausmą, nes, nes emocinio skausmo ne, nebegali pakelt. Tai bandai bent dalį to skausmo perkelti fizinį skausmą, kad nebe tie galvotum apie emocinį skausmą. Tai, tai nu, toks neadaptyvus savipagalbos būdas, kurį reikia keisti adaptyviais, kad galėtum prisitaikyti. Tais atvejais, kai jau kyla mintis prie link savižudybės, tai tada būna milijonas balsų ir tai labai negatyvu, aišku, kad tu čia niekam nereikalinga, visiems bus geriau, jeigu tu ten nusižudysi ar taip toliau ir panašiai, kokia tu čia bloga ir taip toliau. Tai čia vienas atvejis, kitas atvejis būna, kad būdavo, kad tiesiog visiškas vakumas galvoj ir ir, ta prasme, tokia beprotybės jausmas. Ir tuo metu atrodo, kad vienintelis dalykas, kaip aš galiu grįžti realybę, reikia kažkokio aštraus pojūčio, kuris tada vesdavo greičiausiai prie peilio pasiėmimo ir ne per venas, nes žudytis jau tam tikrų momentų, tuo momentu aš nenorėdau, man reikėdavo aštraus pojūčio. Tai kur nors, ta prasme, nu kad skaudėtų. Kadangi aš lankydavausi pas vaikų psichiatrę, kuri man išrašinėdavo labai stiprius raminamuosius, tai aš žinojau, kad jų pakankama kiek išgėrus, kuriuo aš turėjau pilną, nes man nuolat išrašydavo. Tai jau, nu, jau viskas. Ir buvo, dabar prasme, nes tai užeidavo tokie, vat, protrukiai tie norai tokiais pliūpsniais. Arba nieko nenori, arba jau užsinori kažką negero padaryti. Ir, ir, dabar prasme, tai dažniausiai būdavo dėl to, kad jausdausi, kad niekam nerūpiu, tai buvo toks atvejis, kada vėl aš jaučiausi, kad tiesiog niekam neįdoma šias ar nesu ir, ir, ir iš viso. Ir jau tos mintis milijonas sukyla negatyvių ir atsimenu, nuėjau į kitą kambarį, jau parašiau visiems, kurie man rūpėjo atsisveikinimo laiškus. Ir jau pasiėmiau į saują tų tablečių, ta prasme. Ir kažkas visgi užėjo į kambarį ir tipo pasigėdo visgi manęs, tai tai sutrukdė ir tada. Nuo kada aš atsimenu, kad nustojau save žalotis, tai buvo toks gana kraupus atvejis, kada neradau peilių namie tam reikalui užėjus ir tada pasiėmiau britvutę, tai buvo labai blogas sprendimas. Ir kai persirėžiau savo ranką, britvutė pjauna geriau negu peilis dėja. Ir kai stovėjau, atsimenu ir jaučiau, kaip kraujas teka per ranką ir pradėjau jausti malonumą, tada aš išsigandau, kad čia jau yra labai negerai ir kad aš neturėčiau jausti malonumo nuo to. Ir, ir tada išsigandau ir nuo to laiko nebesižalojau.
ta depresija mano buvo labai, labai gili. Ir buvau per žingsnį nuo ribinio asmenybės sutrikimo, kas yra vadinama psichozės riba. Nes man atsimenu tada, ta psichoterapeutė ir pasakė, kad jeigu nebūtum nustojusi save žaloti, tai tau būtų konstatavę ribinį asmenybės sutrikimą. O tai yra, jis taip vadinamas ribinį, dėl to, kad ribinis asmenybės sutrikimas yra laikomas psichozės riba. Labiausiai padėjo iš tikrųjų psichoterapeutė. Ir tie psichoterapijos seansai kartai savaitę, pusę metų vaikščiau. Ir jo, tai labiausiai padėjo iš tikrųjų ir po tų seansų. Tapsime, pasikeičia tavo mąstymas, požiūris į gyvenimą, į pasaulį, į save, į aplinką. Ir tada po taip poros mėnesių tokių, vat, kada jaučiu, kad viskas yra gerai, man nebesidaro liūdna, turiu motyvacijos kažką daryti, esu apsikrovus darbais ir man gerai nuo to. Susiradau antrą pusę, labai džiaugiuosi tuo, ką studijuoju, ką darau. Kartais sekasi, kartais nesiseka, bet visada reikia stengtis kažkaip ir, nu, manau, kad yra geras tas pasakymas, kad nieko nėra neįmanoma, jeigu yra pakankamai noro, tai tiesiog, kai įgauni pakankamai daug troškimo gyventi ir gyventi gerai, tada pradedi kabintis už to gyvenimo ir pradeda viskas ir sektis po biškį, aišku, ne iš karto. Ir niekada atrodo net ir nepagalvotum, kad čia kažkada buvo tai blogai ir buvau tokio įdobiai, kai dabar esu toks linksmas žmogus ir sugebu ir kitiem padėti, nes nebesu apsikrovus savo problemom ir savo negativizmais. Jo, dabar spalvas atsirado. Nu, seniau taip, buvo juoda, pilka, tamsu ir nesimato prošvaišių, kad kada nors galėtų būti geriau. Ir ačiū Dievui, kad pasiryžau, aš visgi nueit ir pas tą psichiatrą, ir psichoterapiją nueit. Nors yra aišku baisu ten nueit ir svetimam žmogui išnekėti apie savo problemas ir tas mintis negeras. Bet tai reikia, nes ta prasme, nes gyventi norisi ir visi esam verti gyventi ir gerai gyventi. Tai dabar jau matau. Ir kad žalė žalė. Ir kad aplinka graži ir tas emocijų spalvas, ta prasme, emocinis spalviškumas atsirado, nes atsirado visokių emocijų gyvenime, ne vien, ta prasme, juodos ir pilkos. Svarbu nepasiduoti, ieškot pagalbos, ją rast ir tikėt, kad įmanoma pasveikti, įmanomas tas pozityvus, ta pozityvė ateitis ir spalvos atsiranda tada taip.